Viktorija iš Palangos. Noriu nuvykti į Naująją Zelandiją. Pats gražiausias miestas, kur aš esu buvusi, tai viena, labai gražu Austrija. Gyvenamą salą pasimčiau šaldytuvą, pagalvę ir šukas. Trys norai. Pirmas noras būtų, kad ir antrą kartą pagaučiau tą auksinę žuvelį, o kitus du norus pasilikčiau ateičiai. Svajonių diena būtų per tą vieną dieną, aplankyčiau visas norimas vietas ir susitikčiau su visais artimai žmonėmis. Perdodu linkėjimų savo šuniukui ir jiems suradau jau tinkamą panelę.